Apie tai pasakoja ir kitas mūsų kolega Henrikas Vaitiekūnas. Keletą savaičių tais lemtingais metais, kaip televizijos žurnalistas su operatoriumi Alvydu Laurinavičiumi praleidęs Afganistane. Ir žinoma, tada savo reportažuose negalėjęs pasakyti visko, ką matė. Alvydo Laurinavičiaus filmuotą medžiagą mes įrodome šioje laidoje. Pats karas privertė sužvėryti kažkada galbūt buvusi, na, tikrai padorų kaimo berniuką iš Lietuvos. Jeigu jo draugą pagavę afganistaniečiai, reiškia, pasodindavo ant puodų, jūs ko gero nežinot, ką tai reiškia. Tai eilinis kankinimo būdas, reiškia, toks rytų kankinimo būdas, pasodina žmogų ant puodo. Tame puode gyvatė sukuria ugnį po to puodu ir gyvatė, neturėdama kur dėtis, įlenda į tą žmogų. Tai yra rytai su visa savo, ne tik su savo egzotiška virtuve, su savo dangum, nepaprastai gražiu, jis visiškai kitoks negu Lietuvoje, bet tai yra rytai. Žurnalistas Henrikas Vaitiekūnas. Lietuvos televizijos ateitį ir perspektyvą aš visų pirma sieju su jaunimu.